Tegu Dievas tave saugoja svieto lygintojau. Gražinkit man arklį. Mažų vaikų pagailėkit. Iš kur žinai, kad tavo arklys pas mane? Žmonės sakė, žmonės matė, kaip iš laukų nuvedė. O ar tu pažintum savo arklį? Su žvaigždute toks, bėras. Pas mus daug gerų ir visi su žvaigždutėmis. Ieškok, ieškok. Maniškis, maniškis. Kas vogė arklį? Aš dar kartą klausiu. Kas vogė arklį? Aš? O aš nežinojau. Čigonas sako, ketvirto reikia su žvaigžde. O čia kaip tik pasitaikė, žiūriu, braido palaukėje, aš jį užpavadžiu ir... Kieno arklys, tai yra vaisi? Tai kad su žvaigžde. Čigonas liepi. Priesaika, Jeronimai, priesaika, kurią davei prie pušies. Prisimeni? Tai kai bausim, vyrai? Pagal priesaiką. Ant šakos tokį, kad visi žinotų. Juk prisiekė vardienių neskriausti. Nereikia, nereikia, ne iš blogo jukis, nereikia ant šakos, nereikia. Kelkis, prieš ką klaupies, juk aš ne ponas. Gal iš tikrųjų nereikia, ne iš blogos juk Jeronimas. Vokti nepratęs, uoslės neturi, špyga taukuota. Koks gais valstietis, jei mužiko arklio neskiria nuo pono arklio. Tegu dabar pavuosto, tegu pavuosto. Arba ant šakos jį. Geriau jau ant šakos tada. Nebušiuosiu aš arklių uodegos. Motiejau, pasiimk porą vyrų ir dumk prie Luokės kelio. Gubernatoriaus pasiuntinys veža parėdimą į Grūniaus dvarą. Gerai pakratyk. Gubernatorius ne elgeta, o be to mums įdomu žinoti, kiek jo šviesybė siūlo pono Edmundui už mūsų galvas. Lėk. Lėkiu. Ačiū tau, Marija. O dabar kuo skubiausiai grįžk į dvarą, kol tavęs nepasigėdo. Nu! Kas ten? Tadai, kažkas apie stovyklą sukinėjasi. Aš jį mačiau, tuoj mes jam užkirsim kelią.
sprukus piga taukuota. Viena bėda, ne bėda, kad motėjų velnės kojas nepakištų. Nusipir karvę. Čia ir trobesiams užteks. Bėda ne gėda, o kai viską įsigysi, pasimels kokį kartą ir už tą dablindą. Dailį pušys išaugusi.
Ne į tą pusę žiūri, ant liepto. Kas tau, Tadai? Šitai, su rūbais. Man visai nejukinga. Aš rėksiu. Tadai. Aha! Ko čia rėkau? Visokių dvikojų esu sutikęs. Ai, visokių. Ir kiekvienas savaip kvailioja. Ak, tu svietė, koks tu margas. Špyga tau kota. Sveikas, Kuliešiau. Jojam į tavo kiemą, galvojam, vien plėnius rasim. O iš čia dvaras statosi. Šia tau. Ir karvė iš pelenų prisikėlė. Mes laukiam dvare, laukiam, galvojam, žmogų nelaimė ištiko. Gal pagalbos reikės. Matai, koks išdidus. Bet ponas Grūnis vis tiek tavęs labai pasiilgo. Aš neturiu jam ką pasakyti. O kodėlgi? Neturiu ir tiek. Aš jam daugiau neskolingas. Matyt, už didelį pinigą blindą tave nupirko. O kiek kartų tu esi jį pardavęs, tavęs nepaklausi? Ponas Edmundai. Jis piktas, tas tavo geradėjas, labai piktas. Tai gal vis dėlto atsiras, kas pasakyti ponui Grūniui? Galvok, galvok, tik žiūrėk, kad nepavėluotum. Thank you.
Aš vėluoju. Velio. Tučka Jeronimas dar niekada nemelavo. Bučiavau. Bučiavau aš tą uodegą. Aš Jeronimas bučiavau arklių užpakalį. Už ką? Už ką? Už ką aš tave klausiu? Į snukį. Į snukį reikėjo ir gana. Kam į snukį? Ogi, bobai. Kam jį šitaip? Užpakalį reiškia. Ne bobaje. Arkliui aš. O Blinda žvengia. Vyrai dantis atklyšę. Šinkoriau. Su Dievo padėjimu. Už ką geriam, kaimynė? Argi svarbu už ką? Svarbu, kad tu žmogus. Ir matyt, geras žmogus. Jei velnio lašų negaili. Kaip tau negėda, kiolio, eik tu, visam kaimui gėda dar. Tai va, viena dešra. Tu mai, kad aš meluoju? Nevelnio. Visą amžių pragyvenau, neatmenu, kad kas iš manęs būtų juokęsis. Na, na, na. O jie man arklio uodegą nedovanosiu. O tu jam taip ir pasakyk. Taip ir pasakysiu. Taip ir pasakyk. Pasakysiu. Žinoma, pasakysiu. Jis dar gailėsis. Pamatysi? Tegu gailis. Man nusispjaut. Rusispjau. Tai kur tu mane vedi? Einam, einam. Einam. Aš į kleponiją, o jūs žiūrėkit. Aš jau pakvies pana Gruiniu. Na? Kur Blinda? Prasižiosi ar ne? Aš noriu pamatyti tavo draugužį. Gal nuvestum pas jį? Nuvešiu. Bet kad tavo snukis... Tavo snukis man primena arklių užpakalį. Na, ką gėda tas girios paukštis? Tyli, rupužgalvis. Devintą kartą vandenį liejam. Mažai.
Dabar mužikai kantros. Palauk. Palauk. Nu, šita barzda lyg ir matyta kažkur. Aha. Prisiminiau. Tave pat prakalbinti. Tave pat. Palauk. Gatavas. Animus diabolio datum est. Tai reiškia, jog šitas mužikas nebuvo kantrus. O gaila, labai gaila. Važiuojam. Tėve mūsų, kurs esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir ant žemės, kasdienis mūsų duonos daug mums šiandien. Aš nekaltas. Aš nenorėjau. Mane privertė. Vyrai, kaimynai, pasigailėkit, pagailėkit. Broliai, kaimynai, pasigailėkit. Pagailėkit, pasigailėkit. Thank you.
Blinda dingo. Povilai, tegu vyrai pailsi. Apžiūrėkit sužeistuosius. Nulipkit nuo arklių. Vyrai miške laukia. Baisi naktis. Aš pirmą kartą pajutau, jog galiu pavirsti žvėrimi. Aš pavargau. Pasiilgau namų šilumos ir ramybės. O čia kasdien ugnis ir kraujas. Net sapnuose. Vaikus laikas auginti, lopšius kalti. O mes... Man regi žmonės netvarguose laimingesni už mus. Vienišiai mes kaip lauko akmenys. O čia kasdien mirties kvapas ir nežinia. Vyrai laukia, sakau. Motiejau. Aš nebegaliu daugiau slėpti nuo tavęs. Motiejau. Jinai tave myli. Tu mane paliksi? Grūniaus karieta. Edmundas. Ką Edmundas? Jis užkapojo. Negyvai užkapojo Mariją. Girdėjau, kaip jinai šaukė. Aš dabar tebe girdžiu, naktimis girdžiu. Ji vis dar šaukė, mano geroji auklė, mano teta Marija. Ji blaškosi naktimis, pagalbos maldauja. O paskui ją Edmundo žingsniai, žingsniai, žingsniai. Tarsi grumsta į karstą. Viešpatie, aš nebegaliu daugiau grįžti į dvarą. Nepalikite manęs! Nepalikite manęs!
šventai Marijos, nepalikite manęs. Nepalikite manęs. Nepalikite. Panelė Kristina, atvažiavome. Jau atvažiavome. Ponas Edmundai, ten panelė Kristina, ji nelipa. Kur nelipa? Kad čia tauzi į niekus. Nelipa. Sėdi karietų ir nelipa. Viešpatie, Dieve mano, ką šovė, kas? Aš, mama, dideliam jūsų džiaugsmui pro šalį. Ir man nebėra daugiau kas čia veikti. Šiandien pat aš išvažiuoju į Peterburgą. Gyvas, Taduk. O viešpatė, ką tu padarėjai? Tadai, ką tu padarėjai? Kur Jozapas? Laukarė. Tik tu neik ten. Neik tenai. Aš geriau pati pašauksiu. Aš pats, mama. Tu pasakyk man, pasakyk kaip motinai. Ar tiesa, ką apie tave žmonės šneka? Ką šneka? Kad tu razbainikas pasidarėjai, rubavoji ant kelių. Kas turi iš to atimų, kas neturi, tam atiduoda. Aš svieto lygintojas, mama, o ne razbainikas. Neleisiu! Aš tavęs niekam netiduosiu. Apsaugosiu tave nuo nelaimės. Nebijok, mama. Man jokia nelaimė negresia. Tik va valgyt noriu. Tu geriau ką nors paruošk, aš pas Juozapą nubėgsiu. Tadas. Aš. O tu mane įvelnės. Ar tavęs čia nieks nematė? Motina, antras tu. Privirėj tu čia košys. Pats privirėjau, pats ir srėpsiu. Na kągi, pabandysiu. Seniai belaikiau. Fu. Na kaip? Neužmiršau? Ne.
Ką toliau darysi, Tadai? Kaip gyvensi? O tu kaip galvoji? Tadai, Taduk, pasiduotum, išpažintum kaltes. Gal pasigailėtų? Už kokias kaltes? Už ką pasigailėtų? Na. Tegu jie rupužės prisipažįsta. Ne. Geriau jau vieną dieną karaliauti, negu visą amžių vergauti. Gaila, gerų vyrų trūksta. Ech, jeigu mužikas nedrebėtų dėl savo žemės lopinėlio, dėl savo šeimos, dėl savo kailio, pagaliau, Žemaitija seniai galėjo tvarkytis be ponų ir ne tik Žemaitija. Ką tu čia dabar? Vaikiškas tavo protas, Tadai. Vis tiek pagaus. Pagaus. O kas tada? Vėlgi motina serga. Kartu būtume žemę arė. A? Vienam prisėjai žemę arti, Juozai. Vienam. Ir motina pasirūpink. Tadai. Taip jau išėjo.